ce este lui să ce cred. Pastatė jau senas, niekam nereikalingas. Tu medžiai vat. Čia kur medžiai? Galime gali biškai pofotografuoti. Stop of Humanity suteikia picture. Yeah. Buvęs geležinkelis ir buvęs. Nes kad nieko nebuvo to geležinkelio. Buvo, sakau, pelikanų. Labai daug pelikanų. Nes mes įvažiuojam per stalas. Iš vienos stalos į kitą tiltą. Welcome to Kivest. Taip, kita yra ratės, iškišulys, rifas ir taip toliau. Ola. Such is the way of the world, we can never know. Just where to put all your faith, and how will it grow? Gonna rise up, put in black holes and dark memories. Gonna rise up, to barai visokie čia važinai. Čia labai. Na čia. Sure, why the hell not? Nibbling on.
on sponge cake, watching the sun bake, all of those sewers covered in oil, strumming my six. Einam į kapines, kuriuose jie muziejus nenorėjo būti palaidotas, sakė geriau beždžionės kaką suvalgys, negu bus ten palaidotas. Dabar mes ten tekinom bėgam. Čia bandom ateit eilę prie to taško. Neturim laiko, baigės juostomis. Visai šalia krantinės. Va čia tai tokie veidrodžiai. Taip žiūrė. Čia.